Sveiki, esu Saliamonas Fainbergas, Raseinių pirmosios gildijos pirklys, gyvenantis Kaune, o verslo reikalų turintis visoje Kauno gubernijoje. Verslumo gyslelę paveldėjau iš savo tėvo Izraelio Fainbergo. Kartu su broliu Abeliu sėkmingai plečiame savo verslus, tad galime pasigirti ir įsigytų puikių nekilnojamųjų turtų. Nors į žydų prekeivius rusai nuolat žiūri su nepasitikėjimu, aš turiu kuo pasigirti. Pats Kauno gubernatorius gyvena mano buvusiuose namuose. Gera buvo investicija. Tačiau viskas prasidėjo ne nuo manęs, o nuo vienos verslios moters. Kauno miestietė, kolegijos asesoriaus žmona Flora Čechavičinė, sumanė investuoti į paveldėtą turtą ir Kauno mieste ieškojo tinkamo sklypo. Ji atkreipė dėmesį į naujamiesčio ir senamiesčio sankirtoje esančius žemės plotus, anuomet priklausiusius Dominikonų vienuolynui ir naudotus daržams. 1844 metais Čechavičinė pasirašė su vienuolynu tos žemės nuomos sutartį. Nors tuo metu sklypo būta miesto paribiuose, netoli miesto sienos, už kurios driekėsi kapinės, pelkės ir miškai, tačiau gretėjo reikšmingas infrastruktūros elementas – kelias Sankt Peterburgas – Varšuva. 1845 metais Rusijos imperatoriui Nikolajui I įsakius uždaryti katalikiškus vienuolynus, kuriuose buvo per mažas vienuolių skaičius, šis likimas ištiko ir Dominikonų vienuolyną. Taip anksčiau Dominikonams priklausęs ir Čechavičinės nuomotas sklypas perėjo Kauno miesto nusavybin. Iš pradžių sklypo būta tuščio, tačiau 1846 metais ponia Čechavičinė pas miesto architektą Fiodorą Vinterį užsakė namo projektą ir per porą metų išnuomotame sklype pastatė mūrinį, stačiakampį, dvišlaičių stogų simetrinės kompozicijos namą. Deja, savininkė mirė, o jos turtą paveldėjęs sūnus nusprendė pastatą parduoti kitai turtingai našliai, Pranciškai Belozerskiniai. Naujoji savininkė išplėtė fasado tūrį. Prie šonų buvo pristatyta po fligelį. Greta pagrindinio namo sklype buvo pastatyti papildomi pastatai – arklidės, vežiminė ir sandėliai. Nežinia kodėl, bet ponia Belozerskinė nutarė jai priklausančius statinius parduoti. Nepraleidau tokios puikios progos įsigyti perspektyvaus turto. Kaip naujajam rezidencijos savininkui, miesto valdyba neterminuotos nuomos sutartimi perleido ir žemės sklypą. Dėl miesto plėtros į rytus atsiradusi puikioje vietoje. Priešais rezidenciją buvęs sodas iš Peterburgo dabar Vilniaus gatvės pusės sudarė atskirą sklypą vadintą Mugių aikštė, kuri turėjo būti skirta miestiečių reikmėms. Kreipiausi į miesto valdybą, prašydamas leisti prisijungti aikštę prie turimo sklypo. Miestas patenkino mano prašymą, tačiau turėjau pasižadėti, kad įkursiu gražų sodą miestiečiams. Galiu pasididžiuoti, kad mano sutvarkytas sklypas išliko nepakitęs daugiau nei 100 metų. Kaip gyvenamasis namas virto valdžios institucijos būstinę? Dar 1843 metais, įsteigus Kauno guberniją ir į Kauną atvykus Rusijos imperatoriaus paskirtam gubernatoriui, teko ieškoti tinkamos rezidencijos. Kadangi mieste stigo reprezentacinių pastatų, net 9 gubernatoriai dirbo nuomodami nepritaikytas patalpas senamiestyje. 1866 metais gubernatorius Aleksejus Kaznečejevas tapo pirmuoju laiminguoju, kuriam perdaviau raktus nuo gubernatoriaus rezidencijai iš nuomoto rūmų. Tačiau mano namuose netilpo visa gubernatoriaus kanceliarija, tad teko sklypo vakarinėje dalyje pastatyti jai skirtą fligelį ir arklidę ratinę. Gubernatoriaus kanceliarija įsikūrė virš arklidės ratinės antrame aukšte. Fligelyje buvo įrengta virtuvė, virėjo, liokajaus ir kitų tarnautojų kambariai. Pastačius šiuos pastatus buvo užstatyta vakarinė sklypo dalis iki pat Vilko Mirskojos, šiandien Šventos Gertrūdos gatvės. Sodelis priešais pastatą buvo atviras visuomeniai, todėl vidinėme kiemelyje teko suformuoti eilinio praeivio akiai nematomą mažesnį parkelį,
kuriuo naudojasi tik gubernatorius su šeima. Vidinis kiemelis buvo nepriekaištingai sutvarkytas. Takai, suskirstę sodą lygiais kvadratais, vedė prie centre įrengto apvalaus gėlyno, kurio viduryje stovėjo marmurinė antikinė moters skulptūra. Name apsigyvenus gubernatoriui visas sklypas buvo aptvertas medine tvora, įrengti dveji įvažiavimo vartai iš Peterburgo ir iš Vilkomirskojos gatvių. Prie Peterburgo gatvės įvažiavimo buvo apvalus centrinis apvažiavimo ratas, bei grįsti akmenimis takai, šalia suformuoti trys apvalūs gėlynai. Mano investicijos į aplinką ir pastato modernų bei prabangų įrengimą greit atsipirko. Po 10 metų, pasibaigus pastatų nuomos laikui, Rusijos imperijos administracija nutarė pastatus nupirkti. Už 35 tūkstančius sidabro rublių įsigytose rūmose iki 1915 metų dirbo 14 gubernatorių. Paskutinysis rūmose rezidavęs gubernatorius Nikolajus Grezevas iš Kauno pasitraukė 1915 metų gegužę dėl prasidėjusio Pirmojo pasaulinio karo. Name buvo po 11 kambarių abiejose aukštuose. Parketo grindis, olandiškos baltų koklių krosnys. Iš Rusijos imperijos buvo atgabenti masyvūs paauksuoti veidrodžiai, kurie puošė laiptinę, priėmimų salę bei židinius. Įsigyta naujų prabangių baldų ir šviestuvų. Sienas puošė 19 amžiaus dailininkų tapyti Rusijos imperatorių ir imperatorienių portretai, provincijos miestų peizažai bei šventųjų ikonos. Pastatas turėjo visus moderniausius patogumus – elektrą, telefono liniją bei water klozetus. Tokių reprezentacinių patalpų prireikdavo, kai Kaune reikėjo sutikti į vakarų Europą keliaujančius Rusijos imperatoriaus šeimos narius. Gubernatoriaus rūmai buvo įamžinti tuo metu litografijose ir fotografijose. Kaip atrodė vidaus interjerai, galime pamatyti ir keliose gubernatoriaus Piotro Veriovkino sesers pasaulyje garsios dailininkės Marianos Veriovkinos išlikusiuose paveiksluose, tapytose jai viešint pas brolį. Šiandien gubernatorių laikus lankytojams primena laiptinė puošiantis dideli paauksuoti veidrodžiai bei budinčio karininko kambaryje stovintis staliukas su krėslu. Rūmų fasado tūris ir apdaila taip pat išliko menkai tepakitę nuo XIX amžiaus.